Akmeniškiai smagiai atšventė miesto gimtadienį, vėl grįžta prie įprastų ir naujų darbų savo veiklų, kurias ir parodysime laidoje. Pirmiausia, savo įspūdžius iš prezidentūroje vykusio regionų forumo ir neįlinės sesijos Strasbūre dalinasi Akmenės rajono savivaldybės meras. Taip pat papasakosime apie įgytą naują ugnigisių automobilį. Vėliau svečiuosimės Saulėtekio gimnazijoje. Smalsausime, kaip ši mokykla pradėjo naujus mokslo metus ir apskritai, kuo unikali ši gimnazija. Na ir laidos pabaigoje sužinosite apie jaunimo užimtumo vasarą ir integracijos įdarbinimo programą. Visas šias temas kviečiame žiūrėti Ventos vingiais laidoje. Rugpjūčio viduryje prezidentūroje vyko šeštasis regionų forumas, skirtas svarbiausiems regioninės politikos klausimams aptarti. Prezidento Gitano Nausėdos iniciatyva forumas organizuojamas kartu su Lietuvos savivaldybių asociacija. Šiame forume dalyvavo ir Akmenės rajono savivaldybės meras Vitalijus Mitrofanovas. Labai smagu, kad prieš tą forumą atvyko prezidento patarėjas pas mane, paskui ilgai bendravom Zoom'u su kitais patarėjais ir buvau pakviestas į panelinę diskusiją dėl socialinių būstų, būsto prieinamumą jaunom šeimom, būsto politikos regionuose, nes tai yra labai jau svarbi aktuali tema. Prieš tai buvo tema apie kelius, kur irgi diskutuojam praktiškai kiekvienam forume ir aiškiai suvokiam ir suprantam, kad esmė yra prioritetai. Jeigu valstybė nemato prioritetus kaip tokius kelius, tai problematika didžiulė gaunasi. Ir aš kartais čia pajokavau vienam irgi forume, kad sakau, gal dabartinė vyriausybė neskirdama pakankamai dėmesio keliam, tai labiau traktuoja kaip nacionalinio saugumo reikalas, nes kuo blogesni keliai, to priešam sunkiau bus atvykti iki Vilniaus ar kitur judėti, sakykime. Pirmoje renginio dalyje buvo aptarti Lietuvos kelių infrastruktūros klausimai. Akmenės rajono savivaldybės meras įvardyja ir tiltų būklės problemą, ir kad turėtų atsirasti tiltų remonto fondas. Žinant tiltų problemą, šiai dienai Naujoje Akmenėje po stichinės nelaimės Liepos 28 atliekama 4 tiltų ekspertizė, kur aiškiai matom stichinės nelaimės padarinius, ypatingai Dabikinės mieste. Jeigu neduok dėvė tiltas grius ir mes nuolat kalbėjom ir vakar su ministru Skuodžiu, tiek su kelių tarnyba, kur didžiulė problema papilėja kelio, kad tos stichinės nelaimės padarinius eit kartu, kad tas tiltas, kuris veda per Dabikinės miestą, jeigu jo neliktų ir jisai sugriūtų, jis yra jau pavojingas netgi važiuoti. Mums dabar jau ekspertai patarė apriboti judėjimą ir svorį, kad tai atsikirstų visas miestelis ir specialioji mokykla, kad tai reikėtų maždaug 30 km žvyrkelių važiuoti. Turi būtinai atsirasti ir tiltų remonto fondas, o ne iš bendro krepšelio, kuris nekinta tiek, kiek dirbu meru, visus 4 metus mes gavom tą pačią fiksuotą sumą kelių priežiūrai savo keliam, o ta suma maždaug 1,5 milijono. Ir atlikus va dabar paskutinius pirkimus, mes pamatėme, kad kainos pabrango maždaug 10%. Blogų kelių tar tu gali pavažiuoti pakentėję, bet važiuoti blogų tiltų, tai yra rizika sveikatai ir galų gale tai yra tam tikri atsikirtimai nuo bendro susikimo sistemos. Regionų forume Akmenės rajono savivaldybės meras Vitalijus Mitrofanovas pasisakė diskusijų sesijoje būsto politika ir regionų gyvybingumui. Koks naujos strateginės darbotvarkės poreikis? Nesu tas populistas, kuris norėtų kaip politikas kalbėti žmonėm tik tai tą, ką jie norėtų girdėti, o tiesiog diskutuoti ramiai ir kalbėti ir sprendžiant tam tikras problemas, ieškoti būdų, kaip tas problemas išspręsti, nekritikuoti. Tai vienas iš tokių populistinių būdų, sakykime, skirti jaunom šeimom pradinį įnašą, ne, sakykime, kas gavosi Lenkijoje. Tai iš karto pabrango būtai, nes nekilnojamo turto pardavėjai žino, ai, tai tu taip pat taip gausi 30% prisidėti. Tai čia panašiai kaip su žemės ūkiu, kai buvo technika finansuojama, tai visa technika pabrango, nes jūs gaunat paramą. Akmenės rajono savivaldybės mero siūlymas pirmąjį būstą neapmokestinti. Kai tu pasigilini į esmę, kad pavyzdžiui yra nekilnojamo turto mokestis, kuris sureguliuoja tam tikrus netolygumus ir vertės, sakykime, kuris iš karto bando kaltinti, vat, vėl žino, čia meras siūlo įvesti nekilnojamo turto, žiūrėkit, koks jis baisus, palaukit, aš siūlau
įvesti, bet aš siūlau tą patį, kad tu nurodytą savo pirmą gyvenamąją būstą, jisai būtų neapmokestinamas, sakykime. O kiek žinome, kad tiesiog yra vystytojai, kurie ale Lietuvoj skaito, kad geriausiai investuoti į nekilnojamą turtą, nelegaliai nuomoja, tie būtai namai pastatyti iš šešėlinės ekonomikos, už ten, sakykime, kai daro bet be apdailos. Gyvenimas keičiasi, mes tapome mobilesnė, mums savivaldybei pačiai reikia dabar būstų mokytojų pritraukimo programai, gydytojų. Ir nenori mokytojas atvažiuoti ir gauti būstą kaip tokį dovaną, jisai nori gal 2 metus, 3 metus padirbėti, pažiūrėti, ar jam tinka, ar nepatinka, gal jam kolektyvas nepatiks. Kitas Vitalijus Mitrofanovo siūlymas taikyti didesnės kompensacijas būsto nuomai. Aš siūlau vėlgi, man vėlgi keista, kodėl Seimo nariai negirdi mano pasiūlymą, kad taikyti didesnės kompensacijas būsto nuomai, kad tai būtų legalizuota, kad tai būtų sutartis, tada ir nuomininkai žinotų, kad kitaip jie neišnuomos būtą, nes, pavyzdžiui, pas mūsų Akmenėje labai įdomu, turim skaičių, įsivaizduokit, turim 8000 būtų, ir 20%, kadangi mes matom pagal šiukšlių mokėjimą, 20% būtų nėra deklaruota ne vieno žmogaus. Tai ką reiškia, kad maždaug Akmenės rajone yra 1600 tuščių būtų, nors žinom, kad taip nėra. Kai žmogus gauna socialinį būstą, jis bijo uždirbti pinigus, nes kai jo viršis pajamas, jis bus iškeldintas iš to būsto. Tai šiuo atveju, kada tu nuomoji ir tu gauni kompensaciją ir pradedi uždirbti, tu lieki toliau šitam nuomojamam būste gyventi ir tau nėra baimės, kad tave iškels. Aišku, šitoje vietoje vėlgi reikia garantinės sutarties. Kitas svarbus klausimas – būstų plėtra. Mažuose miestuose visiškai nestatomi nauji būstai. Kai aš uždaviau klausimą forume, tai kiek šiandien daugiabučių pastatyta regionuose? Tik Molėtuose pastatyta ir žinome, kad Molėtai specifika, ten pastatė praktiškai darbdaviai tą daugiabutį savo darbuotojams. Tai reiškia, niekas nestatė ir nestatys rajonuose, nes atsipirkamumo prasme tokie būstai čia visada bus minusiniai, nes statybos regionuose netgi brangesnės yra negu didmiesčiuose. Nes čia reikia atvežti darbininkų, čia reikia prisivežti medžiagas, čia reikia rasti brangovų, kurių čia trūksta, jie atvežasi iš kitų miestų didelių. Tai todėl ekonominė prasme, aš manau, valstybė turi skatinti kažkokių skatinimo būdų, statant municipalinius namus, municipalinius būstus, kur mes galėtume per įvairius mechanizmus, skiriant, sakykime, kad ir tiem jauniem mokytojams. Tai aš bandžiau tą aktualizuoti, kad tų regiono naujų būsto formų irgi labai reikia tam, kad atvyktų į žmonės, kurie norėtų grįžti iš emigracijas. Aišku, tam turi būti ir sukurtas darbo vietas. Regionų forume kelta ir savivaldybių globos savarankiškumo finansavimo problema, kad gyvenimas prasideda ne vien tik Vilniuje. Šiai dienai savivaldybėmis, o visas gyvenimas vyksta savivaldybė, šiandien nėra žmogaus, kuris nesusidurtų su savivaldybė. Savivaldybė turi užtikrinti pirminį lygį sveikatos, darželius, švietimą, kelius, šiukšles, socialinės paslaugas. Tai yra didžiulis kompleksas paslaugų, bet kas rūpinasi savivaldybė? Pasirodo, tik vidaus reikalų ministerijoje yra skiriukas, kur dirba keli žmonės ir perskirsto dabar regioninius pinigus. Reiškia, tokie mes palikti be žinios, be rūpesčio, todėl kad be globos ir matant tas regioninės problemas, jas išryškinant, aš manau, turi būti atsakinga institucija, nes reikia kalbėti ir apie atsakomybės, kad gal atsiradus tokiai institucijai būtent to savivaldybių savarankiškumą, nes dabar centrinė valdžia viską sucentralizuoja, tarnybą sucentralizuoja, dabar kalbame apie žemės funkcijų perdavimą, bet jos nėra perdotos, nes funkcija kontrolės pasiliko NŽT. Aš labai dėkingas esu prezidentui, kuris ko gero vienintelis dar bando kažkiek išjudinti ir suprasti ir supranta, kad visas gyvenimas pagrindinės sunkumai prasideda nuo savivaldybių. Akmenės rajono savivaldybės meras baiminasi, kad pas mus Lietuvoje neatsitiktų taip kaip Latvijoje, kur smunka ekonomika. Patarė analizuoti, kodėl taip atsitinka. Mes neanalizuojam, kodėl taip Latvijoje atsitiko. O Latvijoje atsitiko todėl, kad jie įvykdė jau 3-ą administracinę reformą, mažindami kiekį savivaldybių ir dabar palikdami maždaug 44, sucentralizavę visas funkcijas, tarsi valstybė yra tik Ryga, tai aš bijau, kad mes Lietuvoje einam prie to pačio kelio. Kad nepykit, bet po kokių 5-7 metų mes irgi smiksim į Latvijos lygį, kai mes neperprasim, nesuvoksim, kad šiandien Lietuva ne tik Vilnius.
kad Vilnius jau paspringęs ir ten niekas nebenorės investuoti. Ir jeigu tu regione nesukursi normalios infrastruktūros, normalių viešųjų paslaugų, čia irgi neis investicijos. Grįžęs iš Strasbūro, Akmenės rajono savivaldybės meras dalyjasi kitų šalių patirtimi, kuomet šalių aukštesnį pragyvenimo lygį lemia didesni skiriami finansai savivaldybėms, joms suteikiamas savarankiškumas. Aukščiausias lygis ekonominis valstybėse ir gerumo laipsnis ir pasitenkinimas žmonių, tai dažniausiai Olandija minima Suomija, tai todėl, kad ten didžiulis savivaldos tikrai lygmuo, sakykime, finansų perskirstime. Lietuva, kaip ir mūsų rajonas, mes turim maždaug 17%, tuo tarpu Olandija, Suomija turi virš 50%, bendras Europos vidurkis 36%. Tai reiškia, ir ten, kur tas procentas perskirstimo lėšų ir sprendimo pačių, kaip gyventi, ką daryti, tikrai yra žymiai, o matos ir aukštesnis pragyvenimo lygis. Buvo dabar tokia neįlinė sesija tiek asociacijos vadovų, kur aš atstovau kaip vadovas, tiek esančių komandų delegacijų, kurie Europos taryboje yra vadovai, dalyvavau su Pasvalio mero Gegužinsku. Tai aišku, Europos problemas tos pačios kaip ir Lietuvoje. Galiu pasakyti vėlgi, Lietuva tikrai didelę pažangą padariusi ir kad mes artėjom prie vidurkio ir kad daugelis šalių, kas matome sunkumai tiek Vokietijoje, tiek Prancūzijoje, tiek Švedijoje, tas toksai pilnas atvirimas sienų, pilnas socialinis, sakykime, aprūpinimas trečių asmenų šalių priveda prie tam tikrų disbalansų. Džiugi žinia pasiekė Akmenės rajono ugnegesių komandą. Jos autoūkį papildė dar viena štai ir gaisrinė mašina. Savivaldybė nuosekliai gerina Akmenės rajono ugnegesių komandos tiek techninį, tiek buitinį aprūpinimą. Tikslas yra atnaujinti visų ugnegesių komandų automobilius. Tikslas palaipsniui atnaujinti visų keturių komandų. Dabar jau yra antras šveicariškas štairis. Manau, irgi einam tinkamų kelių, kai perkam to pačio modelio automobilius, nes ir serviso, ir detalių, ir visų kitų dalykų aptarnavimas, galų gale patirtis ar kažkokia nežinomybė keisi žmonės, tai lengviau apmokyti, ar tu pakeiti kitą asmenį, kitoj komandoj ir automobilis tos pačios markės, nes būtų negerai, jeigu vienam būry būtų, tarkim, Renault, kitam Mercedes'as, o trečiam Steyr'is. Tai mes tą linkmę ir eisime, to labiau gal, kad šitie automobiliai nėra Mercedes'ai, jų ir kainas primtinesnės. Akmenės rajono savivaldybės meras stebina, kodėl gaisrinių automobilių atnaujinimo klausimas nekeliamas valstybės lygmeniu. Kitas klausimas – iš kur imamos detalės rusiškiems automobiliams? Man netgi keista, kad valstybinio lygmeniu nekeliamas klausimas, kai mes taip nusiteikę viskas, kas prieš sovietinį, bet kažkaip prieš gaisrinėse su zilais važinėjančiais visais Lietuva, kaip ir gerai žinau. Tai tada kyla netgi klausimas šiandien, ar sankcijos, kurios valstybinių mastų pritaikytos Rusijoje, šiandien nepažeidė mūsų saugumą, nes man tada labai įdomu, iš kur Lietuva gauna zilo detalės. Dar vienas toks automobilis štai ir anksčiau buvęs Akmenyje irgi nupirktas savivalybės lėšomis. Dabar bus perkeltas į Papilę. Šio miestelio ugnegesiai yra antri pagal iškvietimų skaičių. Tai vis dėlto sąlygoje mūsų gyventojų, mūsų miestelio, kaimų saugumą. Tai turėdami tokį automobilį, Akmenės priešgaisrinė tarnyba, arba kaip čia ugnegesių grandis, tikrai labai greitai, kaip minėjo vadovas, kad dideliu greičiu gali atvykti į gaisrą su visa puikia įranga, viską, tai labai, labai sveikinu aktyvų vadovą, jo puikius vadybinius sugebėjimus, kad sugebėjo įsigyti jau antrą tokį automobilį. Bet kurioje vietoje gali kilti nelaimė, o geros aukštesnio tobulumo priemonės juk ir padeda mums tų nelaimių išvengti. Tai tik reikia tik džiaugtis. Norim atnaujinti visą autoūkį, kadangi turėta rusiška technika nepatikima ir skaičiuoja jau 50-metį. Dabar, kai mes pakeisim automobilį, tą, kurį gavom, tai pagerės būsena mūsų visos komandos. Tas automobilis, kurį dabar nupirkom, tai liks Akmenės grandyje, nes kodėl? Nes ir pirmą automobilį, kai nupirkom, irgi Akmenės grandis gavo.
tam, kad mūsų Akmenės grandis, ne kaip rajono centras, kuri lokacija tokia, kad jie dažniausiai išvažiuoja į iškvietimus. Todėl ta grandis turi būti aprūpinta geriau. Ugniagesių komandos vadovas vardyje ne tik džiaugsmus, bet ir rūpešius, o pagrindinis jų – nepakankamas finansavimas. Kiekvienais metais finansavimą reikia kaulinti. Ar taip sakau, kaulinti iš departamento. Aš nežinau, kaip jie ten skaičiuoja, kad mums kiekvienais metais pritrūksta pinigų. Tai nežinau, ar jie ten su matematika kažkadais nedraugauja. Yra reikalavimai, kad pavyzdžiui, mūsų pamainoj turi būdėti du ugniagesiai. Bet paskaičiavus matematiškai, jeigu taip pastoviai būdėtų du ugniagesiai, pas mus lėšų neužtektų. Ir taip kiekvienais metais. Pirmas ugniagesių automobilis įsigytas 2020 metais. Naujų automobilių džiaugiasi ir ugniagesiai. Kas be abejonės pagerina jų darbą. Ugniagesių komandos skyrininkas vardyje skirtumus. Seniau tai turėjom sovietinius automobilius, Zilus, 131. Tai ir kūra labai daug, ir greitis mažas, gaisrus atvykdom jau vėliau, bet paskui, kai va įsigėjom šitą nupirko, tai jau žymiai greičiau ir kokybiškiau galim padėti žmonėm. Naujos ugniagesių mašinos privalumas tai, kad jie yra 4 varomųjų ratų. Vadinasi, galės pasiekti sunkiai pravažiuojamas vietas, nepaisyti prastų oro sąlygų ir kelių būklės. Akmenės rajono savivaldybės stengiasi atnaujinti ne tik ugniagesių mašinas, bet ir rūbus. Papilės miestelėje statoma nauja gaisrinė. Labai svarbu ir pačio žmonių aprūpinimas rūbais, spec rūbais, tai irgi žinau, kad mes nusiteikę nuosekliai tą daryti. Trečias dalykas, tos pačios būtiniai dalykai, tai šiai dienai Papilės miestelėje statoma nauja gaisrinė, bus valdybės lėšomis, bus atnaujintos patalpos, nes automobilius reikia laikyti garažuose, nes žiemą, supraskim, kad cisternose turi būti paruoštas ir vanduo, ir viskas, jis turi neužšalti, tai irgi labai svarbus dalykas. Ir aš džiaugiuosi, kad šitas naujas automobilis reziduos būtent Akmenės mieste. Svečiuojamės naujosios Akmenės Saulėtekio progimnazijoje. Ši mokykla nuo šių mokslo metų jau antrojoje rajone pamokose uždraudė mobiliuosius telefonus. Rezultatas gavosi kokio nesitikėta. Mūsų mokykla ir visa bendruomenė mes nesam už tai, kad prievarta kažką daryti. Tai pernai labai daug diskutavom rajone apie mobilius telefonus ir mūsų viena Ventos gimnazija atsisakė tų telefonų, stebėjom, kaip jiems sekasi. Daug diskutavom. Diskutavom su mokytojais mokytojų posėdį. Diskutavom su vaikais. Apklausėm anketom, tyrimą darėm, kaip. Buvom susikvietę tėvų forumą, kur tėvai, vaikai ir mokytojai diskutavo, ar kaip mums pasielgti. Nuo rugsėjo pirmos dienos atsisakėm iš vis mokyklai naudoti telefoną. Jeigu pamokoj mokytojui labai reikia ten refleksijai ar kažkokią eduką atlikti ir neužtenka planšečio ar kompiuterių, nors mes turim jų daug, tada mokytojas prieš pamoką pasako mokiniam, kad šioj pamokoj reikės. Keistas stebuklas, jie ėmė ir nenaudoja. Mums nereikia jų gaudyti ir nereikia atiminėti. Džiaugiamasi, kad moksleiviai atrado kitas veiklas. Ką jie veikia? Jie labai gražiai kalbasi, jie susėda ne tik ant suoliuko ir ant grindų koridoriuose, diskutuoja, jie eina į lauką daug, išeina į lauką, yra galimybė ir su kamoliu pasportuoti laukia, kol šilta, jie išeina kemelį, turim gražų mokyklą, išeina į kemelį, turim stalo žaidimų visokiausių. Užsukome į klasę pasiteirauti, ar pasiteisino ši tvarka. Pirmiausia, klausėme fizikos mokytojos. Piktnaudžiavimo atveju tikrai nebepasitaiko, vaikai pakankamai ramiai susitaikė su šita mintim ir iš tikrųjų pamokose nėra problemų. Kol kas. Kol kas bando gal ribas, žiūri kas, kur, kaip, ką, bet iš tikrųjų pakankamai sėkmingai ir pakankamai supratingai vaikai.
Ir jaučiasi labai va, tas toksai judesiukas, aktyvus bendravimas pertraukų metu. O ką apie tai galvoja mokiniai? Ar patenkinti tokia tvarka? Ar nėra poreikio ir noro mokykloje pamaigyti telefono? Man pats tas telefonas nėra visas gyvenimas. Man geriau yra pakalbėti su draugais ir taip toliau. Aplinkui, kai vaikščioju po mokyklą, nelabai matau tų žmonių, kad labai prie telefono yra. Tiesiog, kiek aš pats matau, kad jau visi susidėjo, kad telefonų, galima sakyti, nereikia. Tiesiog reikia kalbėti su draugais, su žmonėms, su visais. Kaip tik gal smagiau, nes susirandi daugiau draugų, pradedi labiau bendrauti. Akių nebe taip skauda, netai būni pavargęs. Vieni tėveliai šią naujieną priėmė palankiai, netgi su džiugesiu, kiti nelabai. Baiminosi, kaip susisieks su savo vaiku. Tačiau, kaip teigia direktorė ir patvirtina patys mokiniai, esant būtinybei, susisiekti tikrai galimybė yra. Griežtų apribojimų draudimų čia nėra. Keista, kad vaikai priėmė geranoriškai, gal daugiau tėveliam iš pradžių buvo. Ir diskusijų, ir replikų, kad čia ir vaikų teisės pažeidžiam, ir kaip jau ten susisiekti su vaiku bus neįmanoma, ir žinutę parašyti, ir taip toliau, ir taip toliau. Tai tėvai daugiau kėlė įvairiausių klausimų negu vaikai. Asmeniškai mano tėvai nelabai buvo supykę, kaip tik palaikė, sakė labai gerai, gal kai kurie susiras daugiau draugų, nebus kai kuriems sunkiau. Nu, gal kai kurie tėvai labai pyko, kad reikės ten kaip susisiekti su savo vaiku. Jeigu labai reikia, ten mama pasako prieš pamoką ar prieš pačią mokyklą ateimą, tu gali pasakyti mokytojams, kad pavyzdžiui, man reikės telefoną, man gali tėvai ir kažkas paskambinti. Jiems gal kaip tik patinka ši idėja, daug, gal geriau mokintis pradėsi, nes telefonai tikrai laiko daug atėmą nuo mokslo, nuo sportų visų. Naujosios Akmenės Saulėtekio progimnazija garsėja sporto pasiekimais. Apie juos pasakoja šeštus metus progimnazijoje dirbantis fizinio ugdymo mokytojas. 22-23 metais mokyklų žaidynėse tapom trečios vietos laimėtojai. Na, o pernai, kaip sakant, pagerinom dar tą rezultatą ir iškovojom antrąją vietą tarp progimnazijų visų Lietuvoje. Tai tikrai didžiulis pasiekimas ir labai to džiaugiamės. Taip pat šiemet, praeitais mokslo metais, pačioj mokslo metų pabaigoje turėjom tarp mokyklinės krepšinio varžybos ir futbolo taip pat. Tai ten sugebėjo mūsų moksleiviai progimnazijos aštuntokai iškovoti pirmasias vietas, tai tiek futbole, tiek krepšinėje. Bendras tas formatas buvo, kad varžėsi septintokai, dešimtokai. Tai iš tikrųjų džiaugiamės tuo pasiekimu, nes tarp vyresnių mes netgi sugebėjom pademonstruoti tokį rezultatą ir laimėjom pirmą vietą tiek krepšinį, tiek futbolį ir mero sugalvota iniciatyva mes iškovojom kelionę į Lenkiją ir ten turėjo vaikai pramogas, kaip sakant, atidirbo už tą gerą rezultatą, gavo gerą apdovanojimą. Aš manau, kad tokius rezultatus lemia, čia dabar pasigirsiu, lemia ir fizinio ugdymo mokytojai be abejo, darnus kolektyvas. Taip pat tie patys vaikai motyvuoti, jie lanko taip pat ir Akmenės rajono sporto centrą įvairius būrelius, tai tikrai prisideda prie to ir sporto centro treneriai. Taip pat, aišku, ir tėvų indėlis yra didžiulis, jaučiasi, kur yra vaikai motyvuoti, kaip sakant, gerom pėdom, gerus pamatus pakloja tėvai, tai iš tikrųjų daug faktorių susideda į tą vieną bendrą visumą, į tą gerą rezultatą. Svečiuodamiesi naujosios Akmenės Saulėtekio progimnazijoje pamatėme jaukų kiemelį, kuriame vyko anglų kalbos pamoka. Vaikam, kad būtų ne taip nuobodu ir jo labiau, kad dabar taip tvanku, tai vat ypač paskutinės pamokas mes arba pavasarį, arba rudenį, dabar kitaip šilta, išeinam į lauką padirbti būtent šitose klasėse. Naujosios Akmenės Saulėtekio progimnazija išskirtinė dar ir tuo, kad valgykloje kelinti metai taikomas švediško stalo principas. Džiaugiamasi šiuo pasirinkimu, kadangi nebeliko maisto atliekų. Mes džiaugiamės, kad mūsų mokykloje iš tikrųjų vyksta labai sklandus mokinių maitinimas. Ne tik nemokamas, bet ir mokamas. Turim mokinio pažymėjimus, kur tėveliai gali ir pinigėlius pravesti ir jie atsiskaito su kortelėm valgant. Tai mes galim pasidžiaugti, kad mes jau kelinti metai taikom švediško stalo principą. Nėra pas mus atliekų maisto. Nėra atliekų, nes vaikai išugdyti ir žino, kad kiek įsidėjo į lėkštę, tiek turi suvalgyti. Jis gali vieną, pavyzdžiui, porciją, du kotletai, ten ir ryžiai, ir daržovės. Jis gali įsidėti vieną kotletą, jeigu jam patiko ir nori ateis, įsidės antrą kotletą. Bet jeigu abejoja, geriau nesidėti dviejų, nes palikti lėkštėje negražu.
Šiais metais Akmenės rajono savivaldybės administracija pirmą kartą vykdo Akmenės rajono savivaldybės jaunimo užimtumo vasarą ir integracijos į darbo rinką programą, kurioje Akmenės rajono moksleiviai nuo 14 iki 21 metų gali įsidarbinti pasirinktoje rajono darbovietėje, o darbdaviai gauti kompensaciją už įdarbintą jauną žmogų. Programoje šiemet dalyvauja net 9 darbdaviai, pas kuriuos bendrai Liepos rūpiučio mėnesiais dirbo 17 Akmenės rajono moksleivių. UAB Naujosios Akmenės komunalininkas pagal turėtą programą įdarbino 3 jaunuolius. Pernai metais ir pats pakėliau ir savivaldybei klausimą, nes tos programos būdavo visada viešosiose įstaigose, mokyklose įdarbinti tos jaunuolius. Ten, žinau, nepilnais etatais ir tikrai kilo mintis, nes mes patys geriname, gražiname miestą, tie patys jaunuoliai karts nuo karto ir sulaužo tą mažą infrastruktūrą, tai tikrai norėjos įsidarbinti tos jaunuolius ir taigi pats inicijavau savivaldybei, kodėl nedarote, nu, visiems, tai sakykime, visiems UABam, individualiom įmonėm ar dar kažkam. Ir šimt pastebiu, žiūriu, net nežinojau, kad yra tokia programa, tai tikrai ir sudalyvavom toj programoje, nes nu, norėjome tą jaunuolį parodyti kitų amplua, kad jisai pats pajustų, kas yra darbas. Rasti jaunuolių norinčių dirbti nėra lengva. O darbai duoti jiems patys įvairiausi. Dar labai sunkių darbų ir žolę pjauti, ir su trimeriais, ir su žoliapjovim. Galų gale vieną dieną net 36 km praėjo du jaunuoliai 16 metų klijuodami lipdukus pakuočių. Tai pro papilę, tai vis tiek žinau iš tėvų poziciją, sakė, geriau dirbti negu mokintis. Ranka buvo, sunku jaunuolių rasti, nes tie, kurie labai nori dirbti, tai stengiasi jau 16 metų išvažiuoti kažkur tai į Palangą, į Šventąją. Tikrai neprasčiau dirbo negu kiti darbuotojai. Tai matys iniciatyvą, stengimasis, tai neturiu kažką tai blogo pasakyti apie jaunimą, tikrai darbštus. Jaunuoliai taip pat patenkinti pasinaudoja šią programą. Mano atveju aš dirbau Naujosios Akmenės viešbutyje, kavinėje, tai paliečiau darbų įvairiausio. Tiek bendravimas su klientais, tiek darbas komandoje, darbas virtuvėje, darbas kambarių prižiūrėjime, tvarkos palaikymas. Tokios programos ir tą bendrystės ryšį kuria ir jaunam žmogui iš tikrųjų labai daug duoda įgūdžių prasme. Aš tapau UAB Naujosios Akmenės komunalininką. Ten tarpau vieną mėnesį. Tarpau įvairiausius tarpus nuo žolių ravėjimo, lieptukų klejavimo ant konteinerių ir akmenų rinkimo. Jaunimas gali įsitraukti tarpą, kauti pinigų, susitaupyti, gal ant kokių mokslų savo ateity. Jeigu būtų ateityje šita programa, kad ir kitais metais, tai manau, aš tikriausiai vėl eičiau į komunalinką, nes ten labai traukiška atmosfera buvo, visi traukiški, visi man patėtavo, kai reikėtavo. Tai buvo visos naujienos, kurias norėjome parodyti rugsėjo mėnesio laidoje. Na, o kitą mėnesį jūs pasitiks atsinaujinusi laida pakeitusi ne tik savo rūbą, bet ir pavadinimą.